kuri turi ryškų lyderį, tai yra Marių Papšį. Ir šiandien tikrai labai svarbu jį sustabdyti. Ar taip pat Mindaugas Čepas kalbėjo, kad jiem labai patinka, kaip žaidžia Juras Pejčius. Šeštasis numeris savo komandoje. Pelnė svarbių įvarčių. Ir dabar gali žaisti ir SMS Credit LTE lygoje. Beje, prieš dvikovą Gediminas Jermolavičius kalbėjo, kad tikrai tokia mišri, labai mišri šiandien šias rungtynės, kad be jokios abejonės visos tos kalbos veikia ir, na, visi supranta, kaip jos veikia. Tikrai galima sakyti, kad mikroklimatas šiuo metu yra toks pilkas, kaip įvardijo Gediminas Jermolavičius. Jis žaidė su menisko trauma, kaip pats kalbėjo prieš šias rungtynės, teko šiek tiek bendrauti su Dmitrijumi Šiškinu. Teko bene ketverias rungtynes žaisti su Varlamas Kozubaivas, kaip ir galėtų šiandien padėti komandai, bet žinoma, jis yra kone Klaipėdos Granito pasididžiavimas, nes šiuo metu jis žaidžia Australijoje, kur Pavlis Užičius. Na taip pat, žinoma, Granito komandoje nebėra ir kai kurių legionierių, kai kurių lietuvių. Rokas Borsas atrodo komandai paskutinėsias rungtynes prieš Kauno Stumbrą laimėta 3-1, prieš Sutrakai sužaista 1-1, na, prieš tai dar žinoma buvo ir prastesnių rezultatų, bet šiaip pastaruoju metu tikrai viskas neblogai ir kaip kalbėjo Mindaugas Čepas, Tautenis, tas taškų kraitis žinoma pasipildytų dar trimis taškais ir jau būtų 9 šios komandos sąskaitoje, na, žiūrint į tą tikslą. Pavlis Užičius. Tomas Dombrauskis. Manau, tikrai tokia rimta trauma. O čia Povlas Krasnovskis kaunasi su Levu Sonu. Na, jauna yra be jokios abejonės Klaipėdos Granito komanda. Ir dar kartą smūgis į varžovus. Artimavičius. Liko savo antrąjį rezultatyvų perdavimą šiame sezone, 3 įvarčiai pelnyti. Linas Savastas įmušė, taip, žinoma, atgirti. Ir yra Mykolas Krasnovskis, Povilas muša ir virš vartų. Skrėjo kamuolys, nepavyko pataikyti vandos vartus. Na taip pat dar priminsiu, kad rungtynės laukia mūsų šiandien 19:30 irgi tokios legendomis apipintos rungtynės, o čia smūgis tikslus į vartus pataiko Povilas Kras. Ir kamuolį į žaidimą grąžins tas pats Povilas Krasnovskis. Nusimaro Julius Aleksandravičius. Dar kartą Mykolas Krasnovskis. Na beje, šiame futbolo TV orakulų mūšio ture susikovė mūsų operatorius, montuotojas, transliacijų režisierius Saulius Damaševičius ir žinoma, buvo 0-2, bet 68 minutė Juras Pejčius įmušė, o 69 Marius Kupšys ir ilgiausiamis pasibaigė rungtynės. Vis dar šeimininkų komandai. Ir šeimininkai grąžina kamuolį į žaidimą. Dabar parverčia savo varžovą. Tai yra Aurimą Tručinską. Povilas Krasnovskis. Mykolas Krasnovskis, na gražus šiandien yra Utenio žaidimas, tikrai gražių perdavimų yra. Nors, kaip kalbėjo Mindaugas Čepas, būtent toks yra Klaipėdos Granito žaidimas. Patinka Mindaugui Čepui, kaip rungtyniauja atraminis saugas Juras Pejčius, trys. Na ir be jokios abejonės yra dar ir, na, toks gražus Klaipėdos Granito žaidimas, tai yra komanda, kuri kontroliuoja kamuolį. Čius. Na, Dragomiras Duminka, kurio nebėra komandoje. Na, taip pat kaip Alanas Stepanjanas. Taip pat išvykęs iš ekipos. Liausas Igno Plūko nebeliko, o Pavelas Liausas dabar yra kone pagrindinis komandos vartų sargas. Tručinskas. Krasnovskis. Ir Povilas Krasnovskis varosi į dešinę. Jo perdavimas
tolimo Virpstolin, čia smūgis ir virš vartų. Edgaras Mastianic, būtent svečių komandai. Peretjatko ir Krasnovskis kovojo antrame aukšte. Ir Deividas Lukošius. Į priekį tikrai buvo labai tokia aktyvi rungtynių pradžia, labai aktyvios rungtynės. Iki galbūt antrojo įvarčio, po to žaidimas apsiramino nuo 24 minutės Klaipėdos Granitas. Artimavičius. Povilas Krasnovskis. Vėl. Taip gana aukštai atrodo traminio saugo pozicijoje. Julius Aleksandravičius ir Mantas Friedrich. Dažnai šiandien kamuolį gauna, žinoma, pozicija jo netokia įprasta. Šiaip daugiausiai savo karjeroje yra pražaidęs būtent vidurio. Mantas Eidėjus polioje pozicijoje. Artimavičius. Povilas Krasnovskis. Ir vėl Povilas Krasnovskis. Na, panašu, kad taip ir gali baigtis tas pirmasis kelnys be kontroliuojant kamuolį. Uteniui apskirtai Edmundas Gaigalas ko gero neturi rimto pagrindo pridėti kažkiek laiko, nes nelabai ir buvo stabdymų pirmajame kelinį. Spyro ekipa, na, bet žiūrėsime, kaip viskas bus. Dvikova 19:30 Marijampolės Arvi arenoje ir ji bus tiesiog, žinoma, transliuojama per Futbolo TV. Na, o kalbant apie tas ir po to pakalbėjau su Utenio komanda, viskas tapo aišku, tiesiog stovėjo tas autobusas be vieno rato, be paties galinio rato ir, kaip kalbėjo Utenio, prisukti tą vieną ratą. Taigi vienas ratas važiuojant prie pat Klaipėdos nulėkė ir laimėj nieko blogo neatsitiko, na, žinoma, išgastis turėjo būti. Utenio komandai tas galinis ratas nulėkė, na, kaip jokavo Mindaugas Čepas, aplenkė ir patį Utenio autobusą, na, ir pasak Rolando Džiaukšto atsitrenkė į gražiną kamuolį žaidimą Klaipėdos Granitas. Dar kartą atgal ir čia Pavlis Užičiu. Atrodė, kad perimo kamuolį Klaipėdos Granitas, bet iš karto vėlgi Utenė su kamuoliu nusivylęs Marius Papšys aikštės viduryje ir dabar jau taip ramiai žaidžia, mažai bėgioja. Ir Uteniui leidžia kamuolį kontroliuoti. Na, Pavlas Krasnovskis buvo antrojo kelnio pradžioje dar vieną įvartį mušęs. Ir tas jau atgal Juliui Aleksandravičiui. Ir Lukas Artimavičius. Mantas Friedrich. Klaipėdos Granitas galėtų priartėti prie Utenos Utenio trijų taškų atstumų, na, bet jeigu ne, tai Utenis šiandien aplenkė Kauno Stumbrą, kuris yra šeštas šiuo metu, na, ir maža to dar Utenis užsitikrina bent jau septintąją poziciją, nes Klaipėdos Granitas turi 27 taškus ir liks dar porą rungtynių šiai komandai, tai maksimumas būtų 33, o Utenis jau turėtų 36. Lukas Artimavičius, Edgaras Mastianica. Keičia atakos kryptį, Povilas Krasnovskis dešiniajame krašte ir Krasnovskiui nepavyko. Aliks SMS Credit LTE lygoje, na, jeigu palankus sprendimas bus penktadienį. Kai bus nagrinėjimo apeliacija, tai klaipėdiečiai dar žais su Kauno Stumbro komanda ir su Šiauliais. Kaip ir minėjau, gali apskritai nieko nelemti, nes gali jų apskritai nebūti įtraukta į galutinius rezultatus. Na, turiu omenyje tai, kad jeigu Klaipėdos Granitas šalinamas iš SMS Credit LT lygos, visi rezultatai yra anuliuojami. Šios rungtynės taip pat. Jegoras Potapovas. Na, beje, Gediminas Jermalavičius prieš rungtynės netviravo, sakė, kad Lukas Artimavičius. Klaipėdos Granitas ant suolo turi Franką Laličių, vartininką, aikštės žaidėjus Aivarą Lukošių, Roką Mickūną, bei Vilį Gailiją Tračinskį, bei Eriką Vainorą. Tikrai ilgesnis yra atsarginių žaidėjų suolas Utenio komandoje, didesnis pasirinkimas dar vieną nuošalę. Ir čia kraštu dabar sportuoja Povilas Krasnovskis. Šiandien įvartį jau yra įmušęs. Galėjo pasižymėti ir antrąjį kartą. 65. Aivaro Lukošių dabar kviečia
Gediminas Jermalavičius, bet atrodo, kad nebegali ne Pavlis Ušičius, o Levas Sonas, nes šlubčioje jis aikštėje ir atrodo, kad būtent Gediminas Jermalavičius klausė. Ir gražinamas kamuolys į žaidimą, čia krašte dabar Utenos Utenis. Ir prie baudos žaidimui vadovauja pažįstamas treneris, bet dabar komanda purto įvairių skandalai. Tai kenkia vidiniai atmosferai, neigiamai veikia rungtynių metu. Taigi Utenis turėtų laimėti, spėčiau 2-0. Perdavimas į kraštą. Lukas Artimavičius. Dar kartą į dešinę. Ir gražinamas kamuolys atgal, Ilja Tračinskis. Pirmasis prisirietimas prie... 71 rungtynių minutė. Pavlas Krasnovskis. Stam. Ir didesnio pavojaus sukurti taip pat. Taigi lieka rezultatas 0-2. Ir tas 0-2 yra Klaipėdos Granito nenaudai. Krasnovskis. Urbelio perdavimas į baudos aikštelę. Ir Pavlas Krasnovskis. Apui 2 yra atlikti. Marius Papšys į baudos aikštelę. Ir dar kartą apsigina Utenio komandą ir gali kontratakuoti Edgaras Mastie. Ir perima kamuolį Ilja Tračinskis. Jo perdavimas į kraštą ir Gabrielius Zagurskas. Gali gražinti kamuolį į žaidimą Mastianica. Urbelis. Aivaras Lukošius ir dar vienas spėdamas rezultatų, sakydamas, kad Utenio komanda yra tokia ekipa, kuri nei per daug, nei prieš kažką laimi dideliais rezultatais, nei kažkam pralaimi, tokia stabili ekipa. Ir Utenio komanda nusileistų tik pirmosioms keturioms ekipoms, kurios pirmauja SMS Credit LT lygoje. Štai, tai buvo ir šiame mače. Valentinas Jeriomenka, Linas Savastas ir Erikas Vainoras, kurie nepasirodė su aikštėje. Na, o kalbant apie Klaipėdos Granito ekipą, Frankas Laličio kamuolį žaidimą. Greitai siunčia kamuolį Tadas Norbutas, žinoma, norėtų, kad Granitas šiandien dar išsikaponotų iš tokios 89 rungtynių minutė. Ir Pavlas Krasnovskis siunčia kamuolį kairį į kraštą. Ir Rokas Urbelis siunčiamas į nugarą. Estumiamas į nugarą ir dar viena pražanga prieš Roką Urbelį ir prieš Klaipėdos Granito komandą. Toks pastebimas sujudimas. Minėjo Gediminas Jermalavičius, kad šiandien pagrindinis akcentas rūbinėje, kurį patikė, buvo noras. Tai yra, kad jauni žaidėjai rodytų tą norą, kad komanda demonstruotų jį ir tiesiog šiandien bandytų įveikti varžovus bet kokią kainą. Ir jie leidžia pirmauti rezultatų 2-0. Na ir Malavičius beje prieš rungtynes kalbėjo, kad žinome, kad ir Utenio situacija nėra pati maloniausia pastaruoju metu. Na, ko gero, žinote, tuos politinius jau įvykius. Gynyba, kurią pademonstravo Utenio komanda, čia Robertas Freidgeimas norėtų dar ir paskutinį tašką padėti šiuose rungtynėse. Perdavimas. Šansas Utenio komandai tęsėsi ataka 2-0 ir gauna bausmę, tai yra įvartį. Ir rezultatas tampa 2-1, dabar jaunas, reikia sakykime, 1-2.